Japonijos mokykla, kuri buvo smarkiai cunamio sugadinta. Nuvesta ir apvirsta mašina mokyklos trečiajame aukšte. Ir ryklio pelekų maistai. Kesennuma. Kesennuma yra miestas Japonijos šiaurės rytų dalyje. Yra viena didžiausių uostamiščių šiaurės rytų dalies Japonijoje. Šis miestas buvo gigantiško cunamio sunaikintas 2011 metais ir po to atstatytas. Tai yra mokykla Kesennumo mieste. Dabar yra memorialinis muziejus. Ši mokykla buvo sugadinta cunamio, kuris kelia įvykęs sustiprus žemės drebėjimas. Dėl šio cunamio ketvirto aukšto mokyklos sena buvo sugadinta. Na dabar einu į muziejų. Buvo čia kažkokia klasė, bet visiškai sunaikinta ir net lubos įgriuvo. Cunamis užliejo visą pirmą aukštą. Čia buvo vyrų tualetas. Esu dabar trečiame aukšte, bet kažkodėl yra apvirsta mašina. Didelis cunamis įvedė mašiną į mokyklos trečiąjį aukštą. O dar čia vadovėliai lieka grinduose. Tai yra sugadinta siena ketvirtame aukšte, kurią matau iš lauko. Kaip baisu, kad vanduo pasiekė šitą aukštą. Esu mokyklos stoge, kur apie 200 mokinių ir mokytojų evakavosi. Šitas vanduo užliejo šią žemą ir net beveik visą mokyklą. Turėjo būti labai baisu, kai čia stojo. Šitas pastatas žemiau buvo sporto salė. Ten yra kitas mokyklos pastatas ir atrodo gerai, bet yra klasės be lankų ir kažkas buvo nuvestas į trečiąjį aukštą. Čia irgi mašina tarp pastatų. Atvyko į Kesennumo geležinkelio stotį. Kesennuma yra žinomas didelis uostamiestis Japonijoje. Tai yra ryklio muziejus ir žuvų turgus. Einu. Turguje radau ryklio pelekų ledus su uogomis. Šie rudi dalykai yra ryklio pelekai. Tai gražiai spindi. Tai puiku. Iš tiesų nelabai jaučiu ryklio pelekų skonio, bet jaučiu jų kramtomą tekstūrą. Labai įdomus maistas. Kitas maistas, tai ryklio pelekų bandelė. Kokia graži balta spalva. Irgi tai labai skanu. Šiandien skastu ryklių jūroje. Ryklio pelekai yra žinomi vietiniai maistai Kesennumo mieste. Taip atrodo bandelės viduje. Šitas mėlynas ženklas šiandien žymi cunamio aukštį, kad cunamio banga pasiekė šį ženklą. Čia daug laivų stovi eilėje. Tai labai įspūdinga. Ir čia yra miesto uostas. Čia yra galbūt madingiausia vieta mieste. Yra radio studija, restoranai, parduotuvės, bendradarbystės, erdvė ir taip toliau. Gerai, tai viskas iš Kesennumo. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki.